Sveikinuosi su visais, kuriem rūpi šiuolaikinė psichoterapija. Ir šiandien mes paskiriam vakarą labai labai svarbiai ir aktualiai temai priklausomybėms ir žalingam vartojimui. Ir šiandien aš kartu su psichologe, psichoterapeute Egle Adomavičiūtė. Labas vakaras. Taip, mes bendarbiavim su dviem Eglėm. Viena Eglė yra čia, yra psichologė, psichoterapeutė ir yra Adomavičiūtė, kita Eglė tik buvo prieš tai Adomavičė ir yra mindfulness mokytoja, irgi greitai bus psichologė. Taigi mes šiandien paskiriam šį vakarą labai labai svarbiam dalykui, kuris pažeidžia apie 20% žmonių gyvenimą žalingam vartojimui, priklausomybėms. Ir aš klausiu pas psichologę, psichoterapeutę Eglę, kas tai yra priklausomybės ir kodėl tai taip aktualu yra mums. Jeigu taip paprastai žodžiais tariant, tai priklausomybės aplamai yra impulsyvus noras, potraukis vartoti tam tikras medžiagas arba elgtis tam tikrų būdų. Dabar net toli nereikėtų žvalgytis, greičiausiai mes atkreipę dėmesį į save galim pamatyti, kiek mes turim pavyzdžiui, žalingo arba priklausomo vartojimo, kad ir paimtume pavyzdį su kava. Ir iš tikrųjų, būtent mes daug vartojam ane kavos, net nesusimastydami, kad galime būti priklausomi. Ir taip, tai jeigu grįžtant į plačiau, tai šiai dienai yra daug būdingų ir vyraujančių priklausomybių. Tai yra priklausomybės nuo tam tikrų medžiagų, priklausomybės nuo tam tikrų elgesio, tai priklausomybės alkoholio, priklausomybė nuo tam tikrų kitų narkotinių medžiagų, priklausomybės lošimo, sekso priklausomybės. Bet iš tikrųjų, jeigu taip net norėtųsi smalsiai pasižiūrėti į save, tai jeigu grįžtant būtent prie tos kavos, kurią minėjau, galima būtų netgi pabandyti paeksperimentuoti ir pasižiūrėti, kaip jūs jaučiatės, kai nevartojat vieną dieną kavos, kaip jaučiatės, kai nevartojat savaitę, kaip jaučiatės, kai nevartojat mėnesį. Ir esmė tame, kad priklausomybė tampa priklausomybė tada, kai būtent ta medžiaga arba elgesys mums tampa, galbūt, kaip vaistas. Tai yra padeda kažkaip nesijausti, padeda galbūt įveikti iki kažkokius sunkumus. Būtent jeigu mes tą darom, kad geriam kavą dėl to, kad kitaip atrodo, kad nesijausiu energingas, nepadarysiu tam tikrų darbų, neatsikelsiu, ryte nesijausiu žvalus, tuomet galimai gali būti priklausomai. Dėkui labai. Ir gal mes pradžiai galime skirti priklausomybės nuo medžiagų ir elgesio priklausomybės. Kuo jos skiriasi? Tai priklausomybė nuo medžiagos būtent, kaip čia dabar paaiškinus, kuo būtent skiriasi, kad tai priklausomybė nuo medžiagos mes tą medžiagą vartojam, ne, tai veikia ir mūsų smegenis, veikia mūsų fizinę sveikatą, veikia socialinius ryšius, veikia psichologinę būseną, elgesys taip pat. Ne, elgesys jau yra būtent tai, ką mes darome, kaip mes elgiamės, pavyzdžiui, priklausomybė nuo arba elgesys seksualiniam santykiam, lošimai, ne, tai jos yra šiek tiek skirtingos, bet kartu labai ir panašios.
Dėkui labai, ir aš kaip gydytojas galiu teikti, kad visos priklausomybės, ar tai būtų nuo cheminių medžiagų, ar tai būtų nuo elgesio, jos mūsų smegenyse sukelia tuos pačius pokyčius. Tai tie pokyčiai yra, kad mūsų taip vadinamosios žinduolio smegenys gauna apdovanojimą. Mes pradedam jausti įtampą, tarsi abstinenciją, po to vartoja medžiagą arba atlieka elgesį ir vyksta apdovanojimas, įsiskiria tam tikri neuromediatoriai, čia labai aktyvus yra dopaminas, ir tada mes gaunam nusiraminimą ir tam tikrą džiugesį, tam tikrą pasitenkinimą, tam tikrą euforinę būseną. Ir priklausomybei vystantis, mėlėjai, ypatingai nuo cheminių medžiagų, bet ir ne tik nuo cheminių, ir nuo elgesio, jeigu pradžioj mums tos cheminės medžiagos sukeldavo pakilimą kažkokį tai, ir mes vartodavom tam, arba žmonės vartoja tam, kad gautų pakilimą, euforiją, paskui vis daugiau gaunasi, kad žmogaus būsena blogėja ir jisai pradeda medžiagą vartoti arba elgesį vartoti tam, kad tarsi sugrįžtų į geresnę, normalesnę būseną. Pakilimo jau nebūna, euforijos jau nebūna, bet žmogus vartoja, kad pradėtų normaliau jausis, nes kitu atveju jaučiasi blogai. Ir tai jau yra labai dideli cheminiai pokyčiai smegenyse. Taigi, gal grįžkim prie sąvokos žalingas vartojimas. Ir aš labai noriu, kad visiems būtų aišku, aš jau matau, čia darysim priklausomybės, kurie juokiasi, kad kava tenais ar tualetas, ar vanduo, ar dar kažkas, tai ar bučinys, ar santykiai. Tai priklausomybė arba žalingas vartojimas gal pradžiai yra tuomet, kai žmogus vartoja medžiagą arba elgiasi tam tikrų būdų, kuris žaloja jo fizinę būseną arba psichologinę būseną. Tai yra labai labai svarbus dalykas. Tai yra aiškus poveikis, neigiamas žalojantis poveikis fizinė arba emociniai būsinai. Jeigu mes turim skrandžio opą, arba mes turim labai padėjusį kraujo spaudimą, ir mes geriam tiek kavos, kaip Balzakas gėrė, kuris ir numirė nuo insulto, tai tada jau mūsų kavos vartojimas tampa žalingas vartojimas. Jeigu mes geriam kavą tam, kad pajaustumėm kvapą, tam, kad pajaustumėm skonį, tam, kad įgautum kažkokį tai galbūt impulsą ar kažką tai, bet mes galim gerti ir galim negerti ir abiejais atvejais jausimės vienodai gerai arba vienodai stabiliai, priklausomybės ir žalingo vartojimo nėra. O priklausomybė jau atsiranda, čia labai svarbu suprasti, žalingas vartojimas jis pereina į priklausomybę, kai žmogus bando, vienas dalykas, jis bando nutraukti šitą vartojimą ir jam nepasiseka. Jisai vėl grįžta prie vartojimo, arba kai jo vartojimas akivaizdžiai kenkia jo įprastiniai veiklai. Kenkia jo santykiams, kenkia jo sveikatai, kenkia jo darbui ir žmogus renkasi vartojimą vietoj kitų labai svarbių dalykų. Ir kaip taisyklė, tokie žmonės eina žemyn spirale į apačią, į apačią, į apačią. Kaip tau ateglė, kiek pas tai ateina klientų žalingai vartodami ir kiek ateina jau priklausomi, jau tu 6 metus dirbi su šita problema ir kaip tu matai? Tai aš dar gal pirmiausia norėčiau grįžti prie būtent prie elgesio truputėlį, prie elgesio priklausomybių, kad svarbu paminėti, kad elgesio priklausomybė šiek tiek yra sunkiau diagnozuoti, nes labai sunku atskirti, pavyzdžiui, aukšto lygio sportininkai, jie turi ir neigiamas pasekmes, jeigu kalbant priklausomybė nuo sporto, tai čia yra elgesio priklausomybė, ir
aukšto lygio sportininką mes jau galėtume diagnozuoti priklausomybę pagal tam tikrus kriterijus, bet iš tikrųjų, nes jie gauna ir neigiamas pasekmes, o ne tiek socialinės, tiek psichologinės, bet toliau sportuoja. Ne? Tai va čia, kad būtent elgesio priklausomybės yra šiek tiek sunkiau atpažinti. Dabar dar jeigu grįžtant truputėlį prie žalingo vartojimo ir priklausomybės, kad tai šiek tiek skiriasi, ne, kad žalingas vartojimas nėra priklausomybė. Žalingas vartojimas būtent yra tada, kai yra gaunamos neigiamos pasekmės ar dėl vartojimo, ar dėl tam tikro elgesio. Tai pavyzdžiui, greičiausiai daug kas iš mūsų čia ir klauso, ne, yra po smagaus vakarėlio ar tai šventės, ant rytojaus galbūt skaudėjo galvą ar buvo silpna ir galbūt buvo neatlikti tam tikri darbai, kuriuos planavo tą dieną. Bet esmė tame, kad priklausomybės jau atveju žmogus tęsia, kartoja savo priklausomą, galbūt elgesį, ar tai vartojimą, ar tai kitą elgesį, nepaisant tų pasekmių. Nes žalingo vartojimo atveju žmogus sustoja kurį laiką. Tai yra, jisai atkreipia dėmesį į tas pasekmes ir padaro tam tikras išvadas ir kontroliuoja. Galbūt tam po metų, po dviejų vėl kažkas atsiranda. Bet esmė tame, kad vat, skirtumas šiek tiek žalingo vartojimo ir jau pačios priklausomybės. Dabar kaip yra su vat, žmonės, tai iš tikrųjų būna įvairiai. Problema yra tame, čia galbūt toj stigmoj mūsų šalies, kad vat, tas plakimas, kad žalingas vartojimas yra priklausomybė, bet taip iš tikrųjų nėra, tai ateina visaip. Dažnai ateina žmonės, sako, aš esu priklausomas, bet jisai iš tikrųjų žalingai vartoja. Tai reiškia, kad mes dirbam ne su priklausomybė, o su žalingu vartojimu arba su jo elgesiu, su pasekmių tvarkymuose, mokymuisi pasidaryti išvadas ir keisti savo elgesį. Tai va taip dažnai būna. Aš noriu į savo 37 metų gydytojo patirties pasakyti taip, kad žmonės, kurie turi priklausomybės, labai linkę nuvertinti savo simptomus ir nuvertinti savo priklausomybę. Ir jie sako, arba iš viso čia man nieko nėra, čia tik tai kartais aš išgeriu, arba kartais arba aš galiu sustoti. Tai klausiu, o kiek laiko buvote sustojęs per pastaruosius metus, nu, buvau 2 dienas arba 3 dienas, taip? Tai mes turim labai aiškiai atskirti. Jeigu žmogus deda pastangas, įsisamono, kad tai yra jo problema, ir jis deda pastangas nutraukti šitą problemą, ir jam nesiseka, jau yra skambutis labai raudona vėliavėlė dėl priklausomybės. Ir antras, jeigu jo vartojimas sutrikdo jo fizinę sveikatą, psichologinę sveikatą ir jisai vis tiek vartoja. Duosiu jums pavyzdį. Jeigu žmogus važiavo apsvaigęs, padarė auto įvykį, tai sveikas žmogus po auto įvykio mėlėjai apsvaigęs, jisai niekada negers. Sveikas žmogus. Ir niekada nevairuos išgėręs. Jeigu žmogus važiavo apsvaigęs, padarė auto įvykį ir vėl vartoja ir vėl važiuoja apsvaigęs, apie jokį tenai žalingą vartojimą nėra ką šnekėti. Yra aiški priklausomybė, kurią mes turim gydyti taip, kaip turim gydyti priklausomybę. Jeigu žmogus įnikęs į internetinius žaidimus arba lošimus ir patyrė dėl to akivaizdžias problemas, pavyzdžiui, neteko darbo, pralošė pinigus,
ir jis vis tiek vartoja, kur akivaizdžiai žalingos pasekmės. Arba jeigu dar bando nutraukti ir vartoja, vis tiek daro tą patį, yra priklausomybė, viskas. Labai labai aišku. Ir priklausomybės gydimas yra vienintelis, tai yra visiškas vartojimo nutraukimas. Ne taip, kad tik truputį, tik tai kartais neišeina kaip priklausomybė. Yra visiškas vartojimo nutraukimas ir atkryčio prevencija. Tai yra mes dirbam su tuo, kad žmogus nepatirtų atkryčio. Ir iš karto atsakau į klausimą. Jeigu žmogus tik tai žalingai vartoja, tai jis eisdūrė su specialistu, kuris jam įrodo labai aiškiai pagal kriterijus, kad jo vartojimas yra žalingas, jisai nutraukia žalingą vartojimą arba sutvarko žalingą vartojimą, kad jis taptų nebežalingas vartojimas, įvyksta moderacija, saikingas vartojimas, tada nėra priklausomybė. Bet tokiu atveju aš savo praktikoje, mėlėjai, mačiau ne taip daug, pas mane patekdavo žmonės tie, kurie jau su priklausomybė. Aš noriu pasklausti pas Eglę, psichoterapeutė, koks tavo požiūris, kokie tavo klientai yra? Mano klientai tai yra ganėtinai priimantys ir per laiką priimantys ir pasekmės ir priimantys vat, savo problemas ir labai vat, geranoriškai einantys į būtent į tą pokytį, į įsigalinimą. Nes labai svarbu, ką mes terapijoje iš tikro darom, tai yra būtent, kad žmogus gautų įgūdžius ir metodus, kurie jam padėtų, pavyzdžiui, sumažinti stresą, tvarkyti su savo emocijomis, mokosi naujų įgūdžių megzti socialinius santykius. Ne, tai yra būtent įsigalinimui ne, ir jie geranoriškai tą priima, tik tai nėra tas lengva ar paprasta ir būdingi yra atkryčiai. Būdingi yra atkryčiai ir žmogus terapijoje jisai suvokia, kad nėra taip paprasta, kaip mums gali atrodyti, kad paimu ir pakeičiu. Tai yra ganėtinai sunku. Bet per tam tikrą darbą, per ilgą laikį, galbūt net kartai darbą, kai kuriems žmonėm pavyksta. Bet aš pilnai pritariu, kad žmogus, kuris yra priklausomas, jam svarbu traukti vartojimą arba elgesį. Jeigu mes turim su priklausomybė mėlėje, atkryčio rizika yra arti 100%. Labai, labai, nu, tai įvairūs skaičiavimai 96%, 94%, 98%. Labai retai, kam pavyksta iš pirmo karto, mėlėjai. Labai retai, kam. Iš entojo karto pavyksta, dedant nuolatinės pastangas, mes apie tai dar šnekėsim, kokias pastangas, kaip gali prisidėti artimieji, kaip gali prisidėti specialistai. Ir tik tai iš entojo karto pasiseka ir tai, mėlėjai, visą laiką ta žmogus gyvena ant tam tikros bombos, tam tikros minos. Jis turi labai išmokti gyventi su ta mina kišeniai, nes jinai bet kada gali sprogti. Ir aš esu matęs atkryčių po 10 metų blaivybės, po 15, esu matęs po 25 metų blaivybės atkryčius labai baisius, mėlėjai. Labai baisius. Taip, kad ta žmogus nustoti, pavyzdžiui, vartoti yra lengva, mėlėjai. Išmokti blaiviai gyventi yra sunku. Yra labai dėlis skirtumas ar būti abstinencijoje, ar blaiviai gyventi. Jei į abstinenciją nustoti vartoti gali dauguma,
blaiviai gyventi reikia labai specialiai mokytis ir čia specialistai jau gali labai padėti. Tai mano klausimas psichoterapeutė Eglei, kokiu priemoniu psichoterapeutai imasi, kad padėti tiem žmonėm gydytis. Nes jeigu mes turim priklausomybę, tai mes turim vartoti tikrą žodį, tai yra liga, mes turim gydyti tuos žmonės. Mhm. Tai pirmiausiai, kas vyksta, tai aišku, kad priima specialistas ir aš priimu žmonės tokius, kokie jie yra, su jų priklausomybė ir taip toliau, bet pagrindinis, nu, va, toks orientacinis dalykas ir yra į įgūdžių keitimą, būtent, kad keisti tą priklausomą elgesį. Tai yra tam tikros metodikos, ne, jeigu pagal kognityvinę ir elgesio terapiją, išaiškinam būtent, koks tas, tiksliau, kokį poveikį, ką jam duoda, ne, tas, ta medžiaga ar elgesys, tai yra nuo ko jisai gydosi. Ir būtent keičiam jo įgūdžius. Tai pavyzdžiui, nu, tokį galbūt lengvą pavyzdį pateiksiu, jeigu, kad ir su ta paprasta kava, ne, tai jeigu žmogus vartoja kavą, nes pas jį yra įsitikinimas, kad jeigu nevartosiu kavos, jausiuosi neenergingas, nepavyks man padaryti darbų. Tai galbūt mes ir dėliojam, tada keičiam tos įgūdžius, keičiam tai jeigu galvoja, kad neturės energijos, tai keičiam, o kaip kitaip, kokiu elgesiu kitų ir galiu gauti tos energijos. Tai galbūt ryte nueiti po šaltų dušų, turėti lengvus pusryčius, ne? Sportuoti, eiti reguliariu laiku miegoti. Ne? Jeigu žmogui alkoholis padeda bendrauti su žmonėm, patirti meilę, priėmimą, tai tada žiūrim, o tai kokiais kitais būdais galima gauti tą meilę, ne, priėmimą. Tik šitoje vietoje labai svarbu pastebėti, kad nekeičiam elgesio į kitą, kuris gali sukelti priklausomybę. Tai jeigu keičiam mane, tarkim, vėl su ta kava grįžtam su šito pavyzdžiu, tai jeigu keičiam, tai nekeičiam į kokainą, kad gautų energijos. Ne, tai ir renkam tokius elgesius, kur ta žmogus, kuriam jie tinka, ar jisai mokosi. Kartu žiūrim atkryčio, ne, prevenciją. Ką darysiu, kai bus potraukis, ar būtent bus tas impulsas, noras. Ne? Tai yra visi planai sudaromi. Bet kitas labai svarbus dalykas, ką aš visuomet akcentuoju, kad netgi jeigu ir vyksta atkrytis, svarbu grįžti. Judam toliau, nes kaip ir jūs sakėt, būna labai retas atvejis. Aš nežinau, ar aš per savo darbą šitą visą laiką susidūrus atveju, kai žmogus netkristų. Tai esmė tame, kad mes gydymo metu laužom įsitikinimus apie tai, kuo man tas elgesys padeda priklausomas, kuo man padeda tas alkoholis, kuo man padeda apsipirkinėjimai ir taip toliau. Dėkui labai. Aš pritariu vienai mūsų žiūrovai, kad mes galim nueiti šiek tiek nuo kavos ir šokolado prie rimtesnių priklausomybių, kurios yra tarptautiniai ligų klasifikacijai. Ir kalbėti daugiau apie svaigalus, tai alkoholį visų pirma ir apie elgesio priklausomybės, kaip kad, pavyzdžiui, lošimai. Taip? Tai jeigu aš matau žmogų, kuris ateina su priklausomybė, tai visų pirma, visos mano pastangos yra dedamos pirmam žingsniui, tai yra pripažinimui.
kad tas žmogus, kad jisai pats pripažintų, kad jis turi priklausomybę. Nes čia yra sunkiausias žingsnis. Nes dažnai ateina dėl išorinės motivacijos, dėl to, kad atveda artimas žmogus, partneris arba partneriai, arba tėtis ar mama, ar sūnus ar dukra, ar kartais būna vadovai, kartais būna bendradarbiai. Tai yra pirmas žingsnis yra pripažinti. Aš duodu labai aišku testą, pavyzdžiui, jeigu yra alkoholio priklausomybė, audit testą arba kitą, ir mes labai šiltai, geranoriškai atliekam testą ir pažiūrim, koks yra ligos laipsnis. Ir kai žmogus pripažįsta priklausomybę, o kartais tam, kad pripažinti priklausomybę, reikia nueiti į dugną, į savo dugną, asmeninį dugną. Asmeniniai dugnai skiriasi, kiekvienam žmogui skirtingai. Priklauso nuo jo puikybės, nuo jo ten daug visokių dalykų. Kuo daugiau puikybės, kuo daugiau tokio neigimo, tuo gilesnio dugno reikia. Ir kartais žmogus nueina į tokį dugną, kad jisai ir nepasikelia iš jo. Tai labai svarbu, aš labai pritariu 12 žingsnių programai, kuri sako, kad atsiklaupk ir nuleisk galvą ir pripažink kuo anksčiau tą priklausomybę. Pripažink tą problemą kuo anksčiau, dar nepasiekęs visiško dugno, iš kurio pakilti labai labai sunku. Tai tada, kada mes pripažįstam, mes tada imame žingsnio labai labai svarbaus, tai suvokimo, kad aš turiu išmokti gyventi be to svaigalo arba be to elgesio ir išmokti tenkinti savo poreikius, kaip Eglė sako, be to svaigalo arba be to elgesio. Dabar aš labai skeptiškai žiūrau į tokį, kad man reikia alkoholio ar man reikia tam, kad galėčiau bendrauti. Aš niekad šitokio žodžio su klientais nevartoju. Dėl to, kad arba man padeda. Taip? Iš tikrųjų, alkoholis, žinot, esu patyręs daug kartų savo klinikiniai praktikai, kai vyrai sako, man padeda seksualiniam santykiam. Ir aš pasiklausiu pas jų partnerės, kaip jiems tenais padeda seksualiniam santykiam. Atspėkit, ką sako partneris. Sako, jam taip atrodo, kad tik tai padeda. Jisai apsvaigęs, jisai nesupranta, kas ten vyksta jo seksualiniam santykiam. Jam taip atrodo, jis apsvaigęs būna. Nepadeda alkoholis, nepadeda svaigalai niekam, mėlėjai. O kuo daugiau žmogus grimsta į priklausomybę, tuo daugiau jisai vartoja tuos svaigalus arba elgesį tam, kad nusiraminti, tam, kad gauti kažkokio tipo kabutėse džiaugsmo, tam, kad kabutėse bendrauti, nepadeda svaigalai bendrauti. Kuo daugiau, pavyzdžiui, vartoja svaigalų žmonės ir bendrauja, tuo daugiau jie pradeda bendrauti su savo demonais, mėlėjai, ne vienas su kitu. Visi šneka, niekas neklauso. Nepadeda svaigalai niekam, nepadeda jokie niekam. Tuo daugiau pradeda žmogaus gyvenimas suktis apie priklausomybę ir tuo daugiau jisai joje užsisuka ir viso kito sąskaita. Tai labai labai svarbus dalykas. Tada aš klausiu vėl pas Eglę psichoterapeutę, ką dar tam žmogui mes stengiamės duoti, kad jisai išmoktų gyventi blaiviai, nes žmogui labai svarbu yra mokytis gyventi blaiviai, nes kaip taisyklė metų metais, kartais dešimtmečiais jisai gyveno su priklausomybė, jinai buvo jo didelė labai gyvenimo dalis. Tai ką mes dar duodame, tai duodame palaikymą, bet duodame labai svarbus žingsnius, tai pirmiausiai perleidžiam atsakomybę jam pačiam už jo elgesį, už pasekmes. Tai yra, kad padedam suvokti žmogui ir pajausti, kad jisai renkasi elgti šitų būdų. Jisai pats pasirenka ir tai yra jo atsakomybė
kad jisai šitai renkasi. Ne kažkas kitas, kartais aš girdžiu iš artimų gal žmonių ir aplamai aplinkų girdžiu, kai sako, o mano žmona mane suerzino, tai aš nuėjau ir prisigėriau. Ne žmona kalta, kad jisai nuėjau ir prisigėrė. Jo atsakomybė, jisai pasirinko taip elgtis. Tai būtent perduodama atsakomybė, kad jo elgesys turės tam tikras pasekmes, o su pasekmėm tvarkysis pats. Aišku, mokom, kaip tvarkyti su tom pasekmėm, per įgūdžius, bet kad jisai jaustų, kad tai yra jo atsakomybė. Tai čia labai labai svarbus dalykas, kad tai yra to žmogus būtent pasirinkimas. Ir būtent, kad perleidžiamos ir pačios pasekmės, pavyzdžiui, čia galima su tokiu pavyzdžiu, kad jeigu žmogus yra prasilošęs ir, tarkim, ten jau skolai kokios 50 tūkstančių eurų, ir netgi jeigu jam grasina, kad jį sumuš, jeigu jo neatiduot, Tai nieka svarbu, kad jisai prisimtų tas pasekmes ir tvarkytųsi su tuo, netgi jeigu tai bus sumušimas, sudaužimas ar tai turto praradimas. Tai yra jo pasekmė. Ir kartais ką mes darom, tai ypač kai, jeigu užeina impulsas, tai kartais sužaidžia tas paradoksalus reagavimas, kai žmogus sako, bet aš noriu, tai yra pasakymas, tai gerai, tai eik ir daryk. Bet tada žmogus dažniausiai to nedaro. Tai čia tokie labai, labai svarbus aspektai, būtent Dėkui. Vienas iš svarbiausių gydymo metodų yra vadinamoji motivuojantis interviu. Ir šito motivuojančio interviu tikslas yra, kad išorinė motivacija taptų vidinė motivacija. Tai yra labai svarbu. Dažniausiai pas mus gydytojus, specialistus, psichologus, psichoterapeutus ateina priklausomi žmonės dėl išorinės motivacijos. Ir dažniausiai jų tikslas nebūna visiškai nutraukti vartojimą, jų tikslas būna išmokti saikingai vartoti. Ir aš jums sakau, jūs jau pavėlavot 10 arba 15 metų. Šiuo metu pas jūs yra dvi galimybės, du pasirinkimai. Kaip kad jūs rinkdavotės vartoti, taip dabar turėtumėte rinktis nevartoti, jeigu norite išlikti, jeigu norite išsaugoti savo fizinę, psichologinę sveikatą ir gyvybę, savo darbą, savo šeimą, santykius ir taip toliau. Taigi, apsisprendimas vidinis nustoti vartoti, nepaisant sunkumų, nepaisant diskomforto, nepaisant abstinencijos, ką mes galim padėti gydyti ir vaistais, ir kitom priemonėm. Ir siekti savo tikslo gyventi blaivų gyvenimą yra labai, labai svarbu. Ir aš galvoju, kad didelį vaidmenį atlieka priklausomybėse artimieji. Ir aš klausiu vėl pas Eglę, koks tavo požiūris, kaip tu dirbi su artimaisiais, Ir ką tu patari priklausomų žmonių artimiesiems? Kaip jie gali padėti savo artimajam gydytis? Mhm. Tai prieš tai, kur ir vardinau tuos du tokius aspektus, kas daroma ir terapijoje, tai svarbu neprisijimti, pastebėjus, kad artimas turi priklausomybę arba problemų, tas dažniausiai matoma. Tai pirmiausia, ir būtent ką svarbu daryti, tai kad ir kaip būna ir skaudu, ir nemalonu, bet
perleisti pasekmes vėl tam žmogui. Tai neskolinti, neiti imtis kreditų dėl to, kad padengti to žmogaus skolas. Kitas svarbus dalykas, vėlgi svarbu perleisti atsakomybę už jo elgesį. Tai reiškia, jeigu galbūt vyras gėrė visą savaitgalį, pirmadienį dar yra girtas ir nenuėjo į darbą, neskambinti darbdaviui ir nesakyti, kad jisai peršalo susirgo dėl to neįgėjo arba dar kažkokios priežastys. Tai yra neprisimti atsakomybės už būtent už jo elgesį. Tai yra, kartais vat, žmonėm ir artimiesiam iš tikrųjų jie ir sako, bet man skaudu, man tada atrodo, kad aš juo nesirūpinsiu, kad aš jį taip apleisiu, kaip aš galiu taip elgtis. Taip, tą yra sunku padaryti, bet tai yra veiksminga. Kad tas žmogus būtent pajaustų ir gautų tas neigiamas pasekmes, kur per pačio jo pasirinkimą elgtis tam tikrų būdų, ten tarkim lošti ar tai vartoti alkoholį, jisai ir gavo tas pasekmes, tai jiems svarbu su jomis pačiam ir tvarkytis. Ir dar kitas labai svarbus aspektas, kad artimasis gali palaikyti žmogų, palaikymas pačio žmogaus, bet nepalaikyti jo elgesio. Tai yra, kad nešnekėti mėnesiais ir bausti, tarkim, už tai, kad jisai prisigėrė, ne, tarkim, vyras prisigėrė, gėrė savaitę ir dabar aš jį nubausiu, tai yra, kai jisai bus blaivas, aš su nekalbėsiu mėnesį, neatstumti jo kaip žmogaus, bet galbūt, vat, kai jisai jau kai vartoja, tada jam duoti neigiamas pasekmes. Bet tai čia, vat šitoj vietoj, kad būtų aiškiau atskirti, neatstumti to žmogaus kaip žmogaus, bet nepalaikyti jo to elgesio. Būtent to vartojimo, ne, ir gaunamų pasekmių. Dėkui labai, aš pasakysiu liaudiškai, mėlėjai. Jeigu žmogus pasirinko svaigalus, o ne jūs, mes turim jam duoti patirti pasekmes. Jeigu mes prašėm, kad jisai nevartotų, jis vis tiek pasirinko vartoti, mes turim nekviesti jokių greitųjų, jokių blaivintojų, neduoti jokių barščių, jokių vaistų, mes turim palikti jį ten, kuris yra, su visom pasekmėm. Lai jisai suvalgo pasekmes ir atsiduria savo dugne, kuo mažiau degradavęs. Nes jeigu mes jį gelbėsim, mes apdovanosim jo vartojimą, jo svaiginimąsi, jeigu mes jį gelbėsim. Ir kai jisai išsiblaivo, tada mes turim jį apdovanoti, sakyti, koks tu nuostabus, kai tu būni blaivus. O kaip dabar dauguma žmonių elgiasi? Kai apsvaigęs artimas, gelbėja, gydo, tenais rūpinasi, kviečia gydytojus brangius, lašina visaip ten padeda, sumažina simptomus. Mėlieji, jeigu nuima simptomus gydytojai, ką jie daro ir dar nuima su benzodiazepinais? Su kuo nuima? Tai su benzodiazepinais. O ką tai reiškia? Duoda euforinę būseną, jau tas žmogus taip apsvaigęs, abstinenciniai būsenoje arba intoksikaciniai, duoda benzodiazepiną, apsvaigina, patiria dar euforinę būseną. Ką tai reiškia? Smegenis pratina dar vartoti. Tai ir kaip dabar būna, gydo, kai žmogus apsvaigęs arba abstinencinėje būsenoje, o kai prasiblaivo žmogus, tas sako, tu toks, tu tenais blogietis, tu niekšas, tu ten toks ir toks blogas ir taip toliau. Elgiasi priešingai. Kai jisai blaivas, tada jam duoda neigiamą grįžtamą ryšį, kai jisai apsvaigęs, duoda teigiamą grįžtamą ryšį. O reikia elgtis priešingai. Kai girtas, arba kai apsvaigęs, arba kai vartoja, jis turi suvalgyti visas pasekmes, kai blaivas, jis turi gauti mūsų dėmesį, mūsų meilę, mūsų palaikymą, kad jos smegenys per sąlyginį refleksą išmoktų nevartoti. Ir mes tą mokom artimuosius.
Ir dar vienas dalykas, čia daug klausimų yra apie kopriklausomybę. Apie priklausomybę nuo priklausomų žmonių, taip vadinamieji gelbėtojai. Ir kai mes gydom priklausomus žmonės, ypatingai nuo alkoholio ir nuo kitų priklausomybių, aš sakau visada tiem žmonėm, aš sakau, kad jūs žinokit, kad jeigu jūs gelbėjat daugybę metų žmogų ir jisai gali po to, kai jisai nustos vartoti, jūs galite išsiskirti, nes jūsų gyvenimas pradės birėti, nes jūsų gyvenimas sukosi apie jo vartojimą, jo gelbėjimą, jisai buvo apsvaigęs, tada atsidėkodavo, gailisi, nes labai daug žmonių jaučiasi vertingi tik tuo met, kai gelbėja kitus mėlėjai. Ir kai tas paskui atsidėkodamas gailisi, atsiprašinėja, prisiekinėjau, niekada nevartosiu daugiau gyvenime ir taip toliau, nuostabitų ir paskui už keltos dienų ar už savaitės ar už kiek vėl vartoja. Tai dar kartą, blaivus gyvenimas ir abstinencija yra skirtingi dalykai. Mes turime mokyti pačius žmonės, mes turime mokyti jų šeimas, jų artimuosius gyventi blaivų gyvenimą. Ir dar vienas klausimas, aš jau matau, kad kartojasi klausimai. Jeigu žmogus, mėlėjai, bent vieną kartą apsvaigęs padarė kažkokį tai blogą buvo kažkokia tai psichozė, ar agresyvus elgesys, arba neprisiminė, ką darė, mėlėjai, jeigu bent vieną kartą netekote sąmonės apsvaigę ir darėte dar kartą tą, labai daug šansų, kad turite priklausomybę. Labai daug šansų. Nes normalus žmogus, sveikas žmogus, jeigu įkrito į duobę, antrą kartą į tą vietą neisa, nesutinkat? Ypatingai, jeigu didelė duobė ir buvo labai žiaurios pasekmės. Jeigu žmogus krenta vėl į tą pačią duobę, jis turi problemą, jis turi ligą. Ką mes galim patarti galeglę skirtingom priklausomybės rūšims, pavyzdžiui, elgesio priklausomybėms arba cheminių medžiagų priklausomybėms ir pridėsiu aš paskui dar. Ką galima patarti, tai svarbu mokytis išbūti tą impulsą, būtent tą impulsą elgtis tam tikrų būdų ir impulsą gali padėti išbūti mindfulness meditacijos. Nes impulsas, jisai nesitėse visą laiką, jisai užkyla ir nusileidžia, jisai banguojantis yra. Tai šitas dalykas irgi yra labai svarbus, vat mokytis, praktikuojant išbūti šitą impulsą, jisai vis tik kyla galbūt, kad ir kiek metų žmogus nevartoja, jisai vis tiek atsiranda ir kyla ir tada vėl. Vėl čia kalbame apie tuos visus įgūdžius. Ja, tai kaip duodam įrankius, kaip žmogui būtent tą išbūt, kaip su tuo tvarkytis, nepasirenka to priklausomo elgesio. Tai, bet aš vis dėlto norėčiau sugrįžti prie vienos minties, kad vis dėlto tiek elgesio, tiek medžiagų priklausomybėse yra teigiami įsitikinimai apie tą medžiagą ar apie elgesį. Net kognityviniam modelyje, kognityvinės ir elgesio terapijos apie priklausomybės vystymasi, būtent pagrindinis aspektas priklausomybės įsivystymui ir yra, kad žmogui tam tikroje gyvenimo eigoj per matomus pavyzdžius, per savo patirtis ir pagal tai, kokius jisai neigiamus skirtinius įsitikinimus apie save, apie pasaulį arba apie kitus turi, jisai remdamasis tu per patirtis jisai formuoja būtent įsitikinimą apie tą priklausomybę keliantį elgesį.
Ir kame ir užsisuka užburtas ratas, kai jis ir gauna patvirtinimą, kad taip ir yra, man padeda iš tikrųjų atsipalaiduoti. Man padeda jaustis geriau, man padeda jaustis mylimam, dėl ko, dėl to, kad aš, kai žmogus paauglys, tai galbūt net pabandė, pradėjau jį kviesti visur. Pradėjau atsirasti daugiau draugų. Taip mes iš šono žiūrint sąmoningai, matom, kad tai nėra taip, bet jisai tai jaučiasi, būtent taip ir pradeda vystytis priklausomybė, kad vis dėlto gaunamosios teigiamos pasiekmes ir teigiami būtent įsitikinimai apie tą elgesį ir vartojimą formuoja. Aš jau čia noriu, žinok, jau man sunku klausyti net, nes man norisi visur pridėti kabutėse. Ne draugai, mėlyjei, o sugerovai, arba tie, kurie kartu svaiginasi, arba tie, kurie čia nėra draugai. Kai žmonės nustoja vartoti, tada jis praranda ne draugus, o praranda sugerovus ir tuos, kurie kartu svaiginasi, ir atranda draugus, mėlyjei. Nepadeda svaigalai ir elgesys žalingas ir priklausomas padeda tik vieninteliam dalykui, mėlyjei, tik vieninteliam. Padeda atsitraukti nuo realybės, nuo realaus gyvenimo. Visa kita vyksta mūsų demonų šokyje tenais viduj. Nes apsvaigęs nuo cheminės medžiagos arba apsvaigęs nuo elgesio, jisai atsitraukęs nuo realybės, jis nėra realybėje, mėlyjei. Ir man labai patiko, aš skaičiau Alos Pugačiovos interviu vieną kartą, ir kai jos klausė, jūs tiek matėte, tiek visokių dalykų, ir kodėl jūs nepradėjote vartoti svaigalų, nes dauguma to lygio žmonių pradėjo vartoti. Jis atsakė labai gražiai iš to vietoj. Jis atsakė, man patinka realybė, man patinka realus gyvenimas ir aš galiu su juo išbūti, su savo realiu gyvenimu. Svaiginasi tie, kurie negali išbūti savo realiu gyvenimu, kurie ieško savo gyvenimo pakaitalų, mėlėjai. Ir mūsų, nes pasveikti gali nuo priklausomybės tik tai tie žmonės, kurie atranda realų gyvenimą, atranda džiaugsmą ir prasmę realiame gyvenime. Ir dar vienas labai svarbus aspektas, čia buvo anksčiau klausimas, kiek veikia genetika, kiek veikia ankstyvosios patirtys. Tai genetika mes žinom, kad labai turi didelę įtaką, Labai daug procentų desnis šansas, jeigu, pavyzdžiui, vienas iš tėvų priklausomas ne tik į pirmą kartą, bet į antrą kartą priklausomybės didelis šansas. Dėl to aš labai mėlyjei patariu, labai jums siūlau ir kviečiu, jeigu turite priklausomą vieną iš tėvų, nekalbu apie tai, jeigu abudu, vaikas turi gyventi su įstikinimu, svaigalai ne man. Aš turėsiu išmokti blaivaus gyvenimo, gyventi blaivų gyvenimą, net mažos dozės yra ne man. Nes mes kiekvienas biologiškai turim tam tikrą, galim sakyti, rezervą, kurį viršėje mes tampam priklausomi. Mano vienas klientas buvo 16 metų, aš labai gerai atsimenu, 16 metų, kuris išgėrė vienintelį kartą, išgėrė didelį kiekį alkoholio, ir jis atsikėlė ryte, čia žinokit baisu, net man pasakoju, man šiurpas eina per kūną. Aš labai gerai atsiminu tą atvejį. Mes dviese su kitu labai patyrusiu gydytu ėmėmės dviese. Tai jisai atsikėlė ryte ir pajuto nenumaldomą troškimą alkoholio. Nuo pirmos alkoholio dozės. Jo tėvas, mama, senelis buvo priklausomi nuo alkoholio. Ir po to jie susitvarkė, jie gyveno blaivų gyvenimą,
bet jisai turėjo genetinį užtaisą nuo vieno apsvaigimo ir paskui visos jo smegenys veikė kaip apsvaigti, kaip apsvaigti, kaip apsvaigti. Ir mes tikrai matėm su tuo daktaru labai tikrai patyrusiu, matėm, kad nu, mūsų jėgos yra per mažos tam vaikinui. Tai dabar patirtis irgi veikia, bet ypatingai bloga situacija yra pas tuos, kurie turi genetinį užtaisą ir dar patirtis. Ir jie yra išmokę, kad švęsti tik su alkoholiu, ramintis tik su alkoholiu, eiti miegoti tik su alkoholiu, bendrauti tik su alkoholiu arba su kitus svaigalo. Ir tie tada žmonės, jų gyvenimas pradeda suktis apie svaigalus. Egle, ką tu gali pasakyti apie tokius dalykus? Ar apie kažką tai? Apie tokius dalykus, tai aš ką galiu pasakyti, atsargiai su kraštutinumais. Atsargiai su kraštutinumais vaikam diegiant kertinius įsitikinimus, aplamai įsitikinimus apie priklausomybę galbūt, priklausomybę keliančio elgesio. Atsargiai su gąsdinimu vaikų, kad jeigu tėtis senelis buvo priklausomas, tai ir tu būsi. Nes realybė yra tokia, kad paaugliai pabando. Realybė yra tokia, kad paaugliai pabando ir jeigu vaikas pabandys, kuriam įdiegta, kad jeigu tu pavartosi, tapsi alkoholiku, jisai išsigas ir neteis jums pasisakyti. Neteis tėvam pasisakyti. Ir gali būti, taip, gali būti įvairiausių problemų, įvairiausių sunkumų. Tai aš galvoju šitoje vietoje ir kiek būtent remiuosi ir visų tų kognityvinių modelių vystymosi priklausomybės labai atsargiai su kraštutinumais. Taip, tai man labai nepatinka pasakymas, tu būsi. Iš viso mes ne, čia yra mąstymo klaida, čia yra ateities spėjimas, bet tu turi brangusis, tu turi didesnę riziką negu kitas žmogus. Tu turi būti tiek atsargesnis, kiek turi didesnę riziką. Tu turi, jeigu tu matei gyvenimą tą prastesnį, taip toliau, jeigu nori geresnio gyvenimo, turi būti atsargesnis. Šitoje vietoje manęs neįtikins turbūt niekas, kad lygiai taip pat aš netikiu, kad paaugliam reikia bandyti, aš netikiu, kad čia nieko tokio, aš manau, kad kuo vėliau aš turiu įstikinimą, kad svaigalai, kuo vėliau mes atidedam pirmus kartus, aš pats išbuvau, man atrodo, iki 21 metų ar kažkiek tai panašaus amžiaus ir labai džiaugiuosi dėl to. Kuo mes vėliau atidedam, tuo mažėja rizika genetinių faktorių visokių, nes kuo anksčiau mes vartojam mūsų smegenys, ypatingai tų žmonių, kur turi genetinį užtaisą, svaigalus ar medžiagas, išryškėja tie genetiniai veiksniai, jie sužydi. Daugiausiai čia yra problema. Nes tie, kurie neturi polinkio, dar gali sutvarkyti, bet tie, kurie turi polinkį, jie labai pažeidžiami yra šitoj vietoj. Aš noriu dar apie rūkymą. Čia buvo klausimas apie rūkymą. Tai rūkymas yra priklausomybė. Priklausomybė nuo rūkymo, nuo nikotino. Ir ta priklausomybė turi tiesiog mažesnės ir vėlesnės pasekmės. Bet tai yra priklausomybė. Ir tai yra pasirinkimas su tam tikrom pasekmėm. Ir tada žmogus kiekvieną kartą užsidegdamas cigaretę, jisai gali savęs pasiklausti. Aš dabar renkuosi rūkyti, renkuosi cigaretę dėl to, kad noriu sumažinti abstinenciją savo, noriu pasiduoti savo įpročiui, bet man bus pasekmės neigiamos. Oda mano, grožis. Aš esu matęs patį
turbūt tokį daugiausiai paradoksų keliantį vaizdą. Aš buvau vienoje labai brangioj plastinės chirurgijos klinikoje. Ir nuėjau į tokį, ten man reikėjo, ten mes skaitėm paskaitas ir nuėjau į tokį sandėliuką viršui labai mažą pasimti stalo. Ir ką ten pamačiau, mane suglumino. Viena prie kitos stovi šešios moteris po plastinių operacijų, kurios viena kitai į veidą, tenais dūmų kamuoliai, ten pradėjau kosėti ir taip toliau. Ir jos darosi labai brangias plastinės operacijas, skendamos dūmuose. Tai pasekmės visada bus, jeigu tu rūkysi, tu gausi kažkokį tai palengvinimą abstinencijos, patenkinti savo įprotį, gausi pasekmės. Jeigu apsispręsi nerūkyti, irgi bus pasekmės, tam tikrą dienų skaičių bus abstinencija, bet bus teigiamos pasekmės. Jaus ir piniginiai ypatingai šiuo metu, nes šiuo metu rūkimas jau kainuoja nuo 100 eurų prasideda mėnesiai. Jau galima, nežinau, apsirengti arba apsiauti už tuos pinigus. Pasekmės grožiai, pasekmės balsui, pasekmės kvapui, pasekmės dantim, burnai, viskam bus pasekmės. Jeigu aš labai jautrus esu diskomfortui, yra priemonės, kurios labai padeda, kaip mesti rūkyti, sumažinant abstinencijos simptomus. Ir šiuo metu visa Lietuva bus mokoma, visų pirma gydytojai, ruošiami projektai, kaip padėti tiem žmonėm. Ir bendros praktikos gydytojai šitoje vietoje yra labai labai galingi. Nes jeigu mes sumažinsim rūkymą, mes sumažinsim vėžį, sumažinsim mirties riziką, aišku, bus dėlis poveikis grožiui, vaikam ir taip toliau. Eglė, apie bet ką, kas svarbu. Aš dar ir pridursiu tą, ką jūs sakėt, kad būtent tas abstinencija yra trumpalaikės neigiamos pasekmės, kurias atperka jau paskui ilgalaikės teigiamos pasekmės. Tai yra, kad trumpą laiką išbuvęs nemalonumas žmogus gauna didelius apdovanojimus, kaip ir sumetimo rūkyti. Ir tai atperka. Ir mes gal galim pereiti prie klausimų ir aš tiesiog atsakau į tuos klausimus, kur matau, tai ar gali būti, ar čia mes spėsim visus atsakyti, tai pažiūrėkime labai daug klausimų turbūt, tai o, gal ir visus. Tai aš pradedu nuo pirmo klausimo, kurį matau, ar elgesio priklausomybė gali būti priklausomybė darbui, tai aš noriu atskirti vieną dalyką. Mes turim oficialias priklausomybės, kurios yra klasifikacijoje. Ir tos priklausomybės, kurios gali būti priklausomybės pagal savo požymius. Jeigu žmogus darbą vartoja tam, kad atitrūkti nuo realybės, jeigu savo darbą vartoja vietoj santykių, jeigu jo darbas žaloja jo sveikatą, kaip mes žinom, Japonijoje miršta žmonės dėl darbo, taip? Dėl persdirbo. Jeigu jo vienintelis malonumas, vienintelis pasitenkinimo šaltinis ir vienintelis nusiraminimas yra darbas, mes galim kalbėti apie tam tikrą priklausomybę nuo darbo. Bet klasifikacijoje oficialioj to mes neturim. Tai tada, jeigu mes turim žalingą vartojimą darbo arba priklausomybę, ir jeigu žmogus bando nedirbti ir vis tiek pradeda dirbti, tai yra jau tikras priklausomybės požymis. Jeigu jo artimieji šeima sako, žinai, mes norim, kad tu mažiau dirbtum, mes norim eiti pasivaikščioti, jis renkasi darbą, bet ne šeimą, ne savo artimuosius, renkasi darbą, bet ne savo sveikatą, jisai turi priklausomybės požymius. Ir tada, kas liečia darbą, mes negalim gydyti abstinenciją, ar taip, Eglė, mes turim gydyti moderaciją, taip,
su to žmogum sutarti, ką jisai dar be darbo gali atlikti ir pririšti tą prie jo savivertės. Nes labai dažnai vadinamųjų darboholikų savivertė yra sutrikusi. Ir jisai vienintelį savo vertės kriterijų iškelia darbą. Ir gal tu, Eglė, kažkokį tai rinktumės klausimą ir atsakytumės. Čia kur klausimas yra, ar galima padėti geriančiam žmogui, kuris nepripažįsta, jog yra priklausomas. Tai šitoj vietoj, nu, artimasis, vat, ką gali pasakyti, tai taip pat, kaip ir jūs minėjot, kaip ir aš pradžioj minėti, tai duoti pasekmes, perleisti atsakomybę už savo elgesį. Ir tiesiog teikti informaciją, kaip jisai, ne, kokios yra galimos pagalbos galimybės, bet realiai, kol asmuo jisai nepripažįsta, kol jisai nepriima, nenori ir dažniausiai, kol jisai nepasiekia savo to dugno, tai nepriversim gydytis. Kartais būna išorinė ta motyvacija, pavyzdžiui, probacija ar tai grėsmė, kad atims vaikus, taip kartais būna, kad priverčia, bet kol žmogus jisai nepasiekia savo dugno ir nepripažinęs, tai labai sunkiai. Bet mūsų galioje, mėlyjei, padėti tam žmogui gauti pasekmes. Tai pavyzdžiui, jeigu tas žmogus yra mūsų artimas žmogus, pavyzdžiui, mūsų partneris arba partnerė, ir mes jau apsisprendėm vis dėlto negyventi su priklausomu žmogum, tai mes galim visų pirma atsisakyti padėti jam, apsvaigusiam, ir pastiprinti jį blaivą. Ir čia buvo klausimas, kaip, bet jeigu žmogus jau nustojo vartoti ir aš vis tiek ant jo pykstu ir jaučiu kerštą, tai mano problema yra, mėlėjai, atleidimo praktika. Nes jeigu mes kerštaujam, jeigu mes jaučiam keršto jausmą, mes visur vaikštom dar su tuo savo vartojusiu, nežinau, ten tėvu ar mama, ar savo partneriu ar partnerė. Palikim tai. Ir atsigrėžkim, atmerkim akis į nevartojantį ir užmeskim ryšį. Nes jeigu mes praeityje dar, mes apsunkinam save, tai aš tada pasakau tam žmogui labai aiškiai ir vykdau savo įsipareigojimą nepadėti jam tuo metu, kai jisai vartoja. Turi patirti pasekmes. Ir stiprinti jį, kai jisai nevartoja. Jeigu jisai vis tiek vartoja, aš tada galiu labai aiškiai apspręsti, ar aš noriu gyventi su tokiu žmogum. Jeigu noriu, tai tada nesiskundžiu, ane? Džiaugiuosi, nes pats pasirinkau gyventi su priklausomu žmogum. Jeigu nenoriu, mėlėjai, gyventi su tokiu žmogum, nes man gaila savo gyvenimo, man gaila savo galimybių gyventi su kitais žmonėm, kurie nėra priklausomi, ir aš žinau, kad tokių žmonių yra, tai tada aš jam pasakau, mielasis arba mieloji, tu man padėsi padaryti pasirinkimą. Jeigu tu atsigrėži į savo gyvenimą ir į mane, tai tada aš labai rimtai svarstysiu pasirinkimą būti su tavim. Jeigu tu renkiesi svaigalus, gali būt, kad aš svarstysiu pasirinkimą nebūti su tavim. Eglė. Aš tam pilnai pritariu, dabar dar kitą klausimą mačiau, kad kuris buvo, kad kaip priklausoma elgesį pakeisti kartais pavartojimu, tai jeigu žmogus turi priklausomybę, gydymas veda link visiško nevartojimo. Nes
mokytis kontroliuoti, tarkim, alkoholio vartojimą gali būti labai labai sudėtinga ir klausimas, kiek tai yra įmanoma ir būna, kartai žmonės bando tą daryti. Bet dažniausiai tai eina toks savęs apgaudinėjimas, kad man pavyks, nes būna, kad pabando, vieną vakarą pavyko sukontroliuoti, kitą savaitgalį pavyko, o trečią jau nebepavyksta. Ir vėl grįžta į užburtą ratą. Tai čia nėra tokio, kad mažiau ar kontroliuoti yra nevartoti. Pasakysiu jums kaip gydytojas. Jeigu mes turim žalingą vartojimą, mes galim sukontroliuoti. Jeigu mes turim priklausomybę, pačiam tam žodyje, pačioj diagnozėje yra, kad mes negalim vartoti saikingai. Arba visai nevartoti, arba vartojam tada labai, labai žalingai. Ir dabar keltas klausimų buvo, ir vienas klausimas, aš nevartuoju alkoholio 30 dienų, kaip neatkristi, ar verta skaičiuoti dienas. Tai kaip neatkristi, mėlėji? Labai labai ačiū tam žmogui ir dar čia anksčiau buvo klausimas, kaip, kas padeda. Nepasitikėti savo jėgom. Aš tikrai jums nuošiai pasakysiu, aš mačiau gal 1000 žmonių gydžiau su priklausomybė per savo 37 metus. Nepasitikėti savo jėgom. Daryti viską. Jeigu jūs sirgtumėte mirtiną baisę ligą, ar jūs rinktumėtės, ką naudot, kokius vaistus ar kokį gydymo metodą, jeigu sirgtumėtės smegenų augliu ar dar kažkuo tai? Ne. Bet čia yra tokia pati problema. Mes jums daryti viską. Viskas tai yra taip. Pasitelkiu savo artimuosius, kad padėtų man. Skaitau visas knygas apie tai. Einu 12 žingsnių programą. Einu į AA klubą. Nebijokime eiti į AA klubą. Yra įrodyta daugybė dešimtmečių. Tai veikia jau toj bus turbūt 100 metų greitai. Ir tai yra labai veiksminga programa. Einu pas psichoterapeutą, gal net einu pas psichiatrą arba pas bendros praktikos gydytoją, nes man gali būti depresijos. Darau viską, kad išsigelbėti. Ne vieną priemonę, ne tai, ką atsirenku, bet darau viską, kad padėčiau sau. Tai labai svarbu. Nepasitikėti savo valia, bet imtis visų reikalingų priemonių. Mhm. Taip, Eglė. Gal kitą klausimą? Šitoje vietoje aš dar norėčiau pridurti, kad taip labai svarbus, kad kreiptųsi gydymuisi, bet labai svarbu, kad žmogus atkreiptų, ko jam reikia, nes yra dabar įvairiausio programų gydymo. Tai svarbu atkreipti dėmesį. Tai būtent, kad yra ir įvairiausių psichoterapijos rūšių, ne kad būtent ir kognityvinė ir elgesio terapija gali padėti, ir schemų terapija, ir kitos terapijos. Vėlgi svarbu, kad žmogus kartais netgi per ieškojimą atrastų, kas jam gali padėti. Ne, kad yra daug įvairių ir iš tikro, pavyzdžiui, grupės ir vyksta ir įvairiausių grupų, ne tik jūsų minėtų grupės labai duoda tokį bendrumą ir jeigu važiuojant su tyrimais, tai ganėtinai įvairiausių terapijos krypčių remiamas grupės yra efektingos. Ne, bet čia svarbu pasižiūrėti, ko žmogus nori, kas jam būtų naudingiausia. Iš viso, jeigu mes kalbam apie priklausomybės, grupinė terapija padeda geriau negu individuali terapija. Ir aš labai pritariu Eglei, kad daug įvairiausių modelių veikia, bet tik noriu vieną dalyką pasakyti. Psichoterapija veikia tik žmogui, jeigu jisai nesisvaigina. Kitaip sakant, mes turim pradžiai nesisvaiginti, o paskui ateiti į psichoterapiją. Nes jeigu mes ateisim į psichoterapiją besisvaigindami, jokia psichoterapija mums nepadės,
ir joks rimtas psichoterapeutas mūsų nepriims. Tai čia yra labai aišku, taip? Taip. Gal dar kokį klausimą, Eglė? Čia yra klausimas, ar gali būti priklausomybė nuo blogo savęs vertinimo. Tai vėlgi, jeigu remiantis ir žmogaus skirtiniais įsitikinimais apie save ir paskui gautomis patirtimis, kurios būtent ir suformavo įsitikinimą apie priklausomybę, tai gali būti, bet ir nebūtinai. Čia šitoj vietoj yra labai svarbu daug aspektų ir kad norint, kad išsivystytų, norint kabutėse, tam, kad išsivystytų priklausomybės svarbus visi tie aspektai. Ir aiškiai, jeigu aš turiu šitą įsitikinimą, nebūtinai tapsiu priklausomas, bet jeigu sukrenta būtent ir patirtys ir formuojasi įsitikinimai, kad tai galbūt man padės, alkoholis man padeda, tai taip. Tai taip gali susiformuoti. Na, bet čia... Aš tik tai būčiau linkęs priklausomybėmis vis tiek vadint, kad tokios painiavos gal mažiau būtų tai, kas oficialu, nu, jeigu kalbam apie ligą. O paskui galima apie reiškinį kalbėti, apie kažkokį santykį priklausomą, tai truputį kas kita. Bet jeigu kalbam apie ligą, apie sutrikimą, tai yra tai, ką mes šnekėjom. Medžiagos, cheminės medžiagos, svaigalai ir elgesys. Ir dabar dar buvo klausimas, mačiau, čia man atsiranda klausimai, paskui dingsta, tai aš tiesiog priklausomas nuo tų atsiradusių klausimų. Tai yra klausimas, ką daryti, jeigu artimasis nenori gelbėtis, o artimieji vis tiek samdo detoksikacijas, taip toliau jį gelbė, nežino, kad jisai mirs. Tai eiti patiems psichoterapiją, mėlėjai. Ir suprasti, kiek jie sumoka, mėlėjai, kiek mes sumokam už tartimojo gelbėjimą, kuris nenori gelbėtis. Mes kenkiam jam visų pirma. Aš dar kartą noriu jums aiškiai pasakyti. Kai mes gelbėjams apsvaigusi artimai, mes kenkiam jam pačiam. Tai vienas. Antra, mes kenkiam savo. Mes kenkiam tiem žmonėm, vaikam ypatingai, kurie mato, ir mes žalojam daugybę žmonių dėl vieno žmogaus apsisprendusio keisti viską, mus pačius į svaigalus. Leiskim jam. Leiskim. Tegul jisai keitė, tegul jis vartoja savo svaigalus ir turi. Bet mes, prie ko čia mes, kodėl mes turim mokėti, kodėl vaikai mokėti turi. Ir dar vieną klausimą aš noriu sakyti. Jeigu mes pripažįstam, kad aš esu priklausomas nuo alkoholio, man nepatinka žodis alkoholikas, priklausomas nuo alkoholio, tai yra negėda, mėlėjai, pasakyti, aš esu priklausomas nuo alkoholio. Gėda nepripažinti, kad esi priklausomas nuo alkoholio. Suprantat? Nes vis tiek visi mato ir supranta, tik tiek, kad jeigu aš esu priklausomas nuo alkoholio ir aš ieškau pagalbos ir aš esu blaivybėj, kad ir su diskomfortu, kad ir gydydamas besistengęs su blaivybėj, tai yra negėda, tai yra garbė, mėlėjai, garbė. Būti negeriančiu priklausomu nuo alkoholio. Ir negarbė yra savotiškai būti nepripažįstančiu, visi mato įskyrus jį patį. Eglė, kažkokį klausimą dar turim truputį laiko. Atleisk, kad žiūrėjau klausimus ir žiūriu, kad užmutinau garsą. Tai, aš. Aha.
Tai yra klausimas, kaip kalbėti su paaugliu, kuris pripažįsta, kad turi priklausomybę nuo kompiuterinių žaidimų. Tai pirmiausia labai svarbu saugumas vaiko. Net tai reiškia, kad jisai jums pasitikė aplamai, jeigu sako, kad turi kažkokių problemų. Ir tam, kad būtų priklausomybė diagnozuota, ar tai nustatyta, svarbu iš tikro kreiptis pas specialistus, pažiūrėti, ar tai iš tikrųjų yra priklausomybė ir tuomet suteikti jam tą pagalbą, suteikti galimybę palaikyti ir būti šalia jo, nes labai sveikintinas dalykas, kai paauglys pats pasisako apie savo problemas. Tai reiškia, kad ryšys yra stiprus. Mes galim labai labai padrasinti ir pastiprinti artimuosius, įskaita ypatingai paauglius, kurie pasisakos apie savo problemas. Tai yra jų stiprybė. Ir mes su jim niekad nebausti, nesutrikti, padėkoti, pastiprinti ir pasididžiuoti tokiu paaugliu. Ir aš noriu pamatyti Simonos klausimą, nes jis sako, mano gal dar atsakysite, bet aš nematau to klausimo. Gal jūs galite dar parašyti dar kartą tą savo klausimą. Yra klausimas apie hipnozę, tai čia gal daugiau klausimas yra mano sūnui, kuris užsiima tuo, bet aš tik tai vieną, aš pasakysiu, jeigu mes turim tikrai priklausomybę, hipnozė padeda, bet aš gal neusimčiau vienu šituo metodu. Aš sakyčiau, kad reikia daryti viską, mano gilus tikinimas, kad jeigu mes turim priklausomybę, yra net atskira psichiatrijos sritis, priklausomybių psichiatrija, priklausomybių konsultantai, yra reabilitacijos centrai, yra programos stacionarinės, tai yra ant tiek didelė problema, kad mes turim daryti visas priemonės, kurias galim. Tai tame tarpe ir hipnozė, kiek tai padeda. Dabar dar kartą tą klausimą Simonos, jeigu jinai dar neparašė. Dar aš labai kviečiu pasinaudoti savitarpio pagalbos grupėmis. Tai yra AA grupės, yra Alanon grupės, yra artimųjų, yra visokios grupės, kurios irgi labai padeda, bet aišku, nepaliekant specialistų. Specialistai, gydytojai, psichoterapeutai, psichologai, ypač tie, kurie specializuojasi iš to srity, yra kartais neišvengiami. Kuo daugiau pagalbos, tuo geriau. Dabar dėl vaistų, aš dar noriu pasakyti kaip gydytojas. Vaistai yra skiriami dėl keletos priežasčių. Viena priežastis, kad kartais alkoholį vartoja žmonės, kurie turi psichologinių sutrikimų, kaip pavyzdžiui depresija arba nerima. Tai mes galim skirti vaistus, kurie gydo depresiją, nerimą ir tokiu būdu padeda nevartoti. Antra, tie, kurie vartoja ypatingai svaigalus, ypatingai alkoholį, tie žmonės patiria psichologinių sutrikimų dėl vartojimo alkoholio. Ta pačia depresija, tą patį nerimą, kartais psichozės, kartais įvairius dalykus. Ir mes kartais skiriam vaistus dėl jau pasekmių alkoholio vartojimo. Taip pat yra vaistų, kurie reaguoja su alkoholiu, ypatingai anksčiau jie buvo vartojami. Jeigu žmogus kiekvieną dieną vartoja tą vaistą, yra vienas vaistas žinomas, tai žmogus negali vartoti alkoholio, nes jeigu jisai pavartoja bent mažą kiekį alkoholio, jam labai ryškus šalutiniai poveikiai, nes alkoholis neskaldomas, nemetabolizuojamas. Nes alkoholis yra nervų sistemos nuodas, mylėjai. Tik tai mes, ypatingai baltieji gyvenantys čia, mes išvystėm atsparumą tam tikrą alkoholiui. Bet, pavyzdžiui, rytų, japonai ir taip toliau, jie neturi fermentų tiek daug, kurie skaldo alkoholį, ir jie labai reaguoja alkoholį, ir dėl to ten mažiau priklausomybių daug yra. Tai yra vaistai, kurie sukelia šalutinius poveikius, ir žmonės nevartoja alkoholio, nes
negali. Taip pat yra vaistai, kurie sumažina euforinį alkoholio poveikį ir tada alkoholis vartojamas, bet nesukelia jokio poveikio. Yra dar ir kitų vaistų, bet tuos vaistus gali skirti psichiatras, kvalifikuotas psichiatras. Tai aš siūlau vėlgi daryti kuo daugiau. Taip? Aha, dabar klausimas Simonos, kad jeigu išgėrė žmogus nieko neatsimena ir artimieji turi spręsti šito žmogaus problemas. Tai aš jau atsakiau iš tą klausimą, Simona. Jeigu jūs sprendžiate šito žmogaus problemas, kad nieko baisaus nesitiktų, jūs pastiprinate jo alkoholio vartojimą. Jisai gali vartoti dėl to, kad kiti sprendžia jo pasekmes. Tai kartais labai skausminga, bet geriau, kad jisai susidurtų su kuo mažesnėm pasekmėm. Aš net žinau žmonių, kurie paskundžia savo vaikus, labai protingi žmonės, labai protingi, jie paskundžia vaikus dėl svaigalų turėjimo, tenais narkotikų, žolės ar ko, kol dar negrėčia atsakomybė labai dėl, kol dar nėra pasekmių, tam, kad būtų pasekmės kuo mažesnės. Ir tokiu būdu, čia toks labai, sakyčiau, kontroversiškas metodas, aš nesiūlau taip jūsų visų elgtis, bet kartais tai gali išgelbėti mūsų vaiką, nes jisai anksčiau sustos, nes priklausomybės įveda mus į žemynėjančią spiralę link dugno. Taigi, jei jau kitas žmogus nukenties blogai, tai tada, mėlyjei, nu, aš nežinau, ką jums patarti, jeigu mes gelbėm visus žmonės, visą pasaulį, mes stiprinam to žmogaus elgesį, tas žmogus vis daugiau taip elgsis. Tai etinė problema, spręskim patys. Ar mes darysim taip, kad tas žmogus vis tiek prieis prie to, kad nukentės tas žmogus. Geriau priklausomybių problemą spręsti kuo anksčiau. Eglė. Ar tai klausimą, arba kitą. Simonas dar klausimą, kad jeigu kirtas nieko neatsimena, ką pridaro, prišneka, kaip elgiasi, tai sunku. Kai jis įsiblaivo, sakyti jam, o kaip gera matyti tave blaivą. Ir taip, nes gali kilti pyktis ir jūs pykstat už jo vakarykštį elgesį. Ir jūs turit ir pilną teisę ir galit pasakyti, kad pykstat ir parodyti tą pyktį. Ne? Bet esmėtina yra, kad jūs sakote, bet pyktis nekontroliuoja mūsų elgesio, nekontroliuoja to, ką mes sakome. Ne? Sakinį pasakyti, bet džiaugiuosi ir kad tu dabar blaivus. Nepaisant to, kad ir pykstu pasakyti, galima. Ir taip pritariu, kad tai yra sunku ir nelengva. Kartais labai padeda, mėlėjai, esant tokiam elgesiui, nufilmuoti vaizdelį ir kai blaivų žmogus tą vaizdelį parodyti ir pasiklausti jo, ar jis nori platesnio vaizdelio, kad tas vaizdelis būtų parodytas dar kažkam tai. Taip, kaip jis elgiasi. Ir jeigu klausiam apie tai, kam apskūsti, tai Indrė atsakė policijai apskūsti, tam, kas atsakingas už šitą dalyką. Ir kas duos pasekmes, taip? Tai kas sako, kad brangi terapija, tai tikrai yra priemonių, kurios yra dengiamos iš ligonių kasų. Tikrai yra priklausomybių centrai ir galima kreiptis įvairovė milžiniška. Mes kviečiam kreiptis, labai svarbu, kad jūs kreiptume, jūs ir atimieji, ir tie žmonės kreiptusi. Tai, Eglė, jeigu dar liko vienas klausimas ir tada mes atsisveikinam su visais. Tai ir... aš tik norėčiau jūs papildyti, kad iš tikrųjų, kad būtent dėl kreipimosi paskatinti, kad iš tikrųjų galit kreiptis, nes
ten dirbantys ir aplamai dirbantys specialistai su priklausomybėm, jie negalvos apie jūs, kad o, kaip čia dabar šitas žmogus priklausomas, atėjau, kaip čia gėdinga ir taip toliau. Kasdienybė, šitų specialistų žmonių yra kasdienybė darbas su priklausomą žmonėm ir jie būtent ir dirba, o ne sėdi ir smerkia ir tik tai laukia, kol jūs ateisit ir jūs atpažįsta iš kažkur ir sako, o jūs dabar jau labai, labai jums gėda, kad jūs šitie. Tai ne, iš tikrųjų tos pagalbos yra daug ir tikrai labai skatino kreiptis. Ir nes kuo toliau tuo pagalba plečiasi įvairiausiuose miestuose rajonuose. Taip. Mes dar kartą kviečiam visus, kurie turi simptomų ar turi problemų, kreiptis pas specialistus, pasinaudoti šiuolaikinės medicinos galimybėmis. Iš tikrųjų, negėda yra pripažinti savo problemą, negėda. Joks rimtas specialistas, joks nepasmerks žmogaus, o tik tai džiaugsis ir gerbs ir atjaus. Tas yra labai svarbu. Ir tada ačiū Jums, kad žiūrite, ačiū Jums, kad domitės ir atsisveikinam iki. Ačiū. Ačiū viso.